Sveiki žiūrovai, čia Kaponas. Ir iš tikrųjų reikia pakalbėti apie kai ką. Tai čia šitam video nebus jokių editų. Skaičiau, kaip nors išeditinti šitą saulę, būtų daug geriau. Tai paskutinius 3 mėnesius praleidau. Ai, nu pala. Tai bus apie streaminimą pagrindinai, bet norėjau tik pasakyti, kad pavadinimą parašiau, kad metu streamą. Streaminimą. Nebestreaminsiu daugiau, bet kaip parašiau dėl dėmesio ir turbūt vieną, max dviejom dienom vėl, ne, tiesiog kitą dieną aš pakeisiu pavadinimą, nes aš tikrųjų nemetu streaminimo, nes tiesiog noriu streamint. Tačiau dabar nematau tikslo gal, nu, bet prieisim prie to. Tai streaminimo aš nemetu, grįšiu dar prie streaminimo. Grįšiu. Tai viskas iš eilės. Tai paskutinius 3 mėnesius pats pagrindinis dalykas, kurį darydavo gyvenime, buvo streaminimas. Nesvarbu kokia diena, kas vyksta, vis tiek reikia kažkur tarp 2 valandų streamą. Su visu pasiruošimu, su žaidimu rašymu, siuntimu, bandymu. Ir su visais kitais dalykais užtrukdavo kiek? 2,5 valandos į dieną, kai nereikia į darbą. Nėra problemos. Gali tiesiog anksti dieną. Noriu. Bet. Nu, čia ne pagrindinė priežastis. Šiaip. Ne todėl darau pertrauką nuo streaminio. Va, ir atskleidžiau. Noriu daryti pertrauką. Bet tik nuo streaminio. Tuoj paaiškinsiu. Tai. Tam tikrą dalyką pasiekus kanale. Grįšiu iš karto streamint. Ir dabar. Pertraukiu, esu nusprendęs daryti 2 savaites. Ir gal po tų 2 savaičių vėl grįšiu prie normalių streamų. Galimas variantas. Bet šiaip tai iš tikrųjų. Tiesiog aš streaminiau, padariau į patį svarbiausią dalyką gyvenime. Jis man buvo virš visko. Nu, iki kada? Iki užvakar. Pats svarbiausias dalykas. Sakau, kas bus, tas turiu streamint. Buvo momentų, kai su draugais atsisakydavau susitikti, nes streaminimas. Tiesiog turėdavau kitų planų, turėdavau įvairių idėjų, kurias norėdavau gyvendant streaminimus. Ir būčiau ne prieš, bet esmė tame, kad aš tai darau tik tais grinai dėl savęs. Yra keli žmonės, kurie ateina pažiūrėt ir dar keli žmonės, kurie kartais užsuka pabendraut. Viskas. Aš 3 mėnesius stengiaus dėl nieko atrodo. Išleido iš viso viską sudėjus 2000 eurų, nu čia kompiuteris. Beveik visus pinigus tas naujas kompiuteris užėmė, kurį aš būčiau pirkęs vėliau, nes tiesiog nestreaminčiau, nebūtų reikėję naujo, aš buvau kaip tik su konsolėm, pradės daugiau žaist. Tai jo, investavau daug pinigų, dar ir dabar praeitą mėnesį, nu praeitą savaitę, už praeitą, praeitą, ne? Nusipirkau šitą ranką. Ir šitą, kuris dabar šviečia, bet jis daro labai mažai naudos, nes tas gaidys šviečia. Tai kainavo $70 su siuntimu. Man šiaip reikia taupytis jiems dalykams pinigų. O dabar viską. Aišku, kad ne viską. Tiesiog aš dalį išleidžiu ant streaminimo. Plius reikia kiekvieną mėnesį už Streamlabs mokėti 15 eurų. Tada žaidimus perku. Nu, tačiau ir nepirk. Perku. Ne visus. Kai kurios. Nu tai per mėnesį, pavyzdžiui, praeitą mėnesį, nu per paskutines 30 dienų, dar mikrofonų pirkau. Ir dar turėjau idėjų, kurios norėjau pirkti neseniai, bet nepirkau. Tai būtų 150 eurų. Su tais visais žaidimais iki 200, nes dar už ExpressVPN reikia mokėti. Tai 200 eurų skirti žaidimams, kai aš neuždirbu 1000 eurų, man yra per daug. Bet yra užtekta piniginė pusė, nes viską esu susipirkęs kaip ir. Tai man dabar jau išeitų daug pigiau. Tai, nu, ne piniguos esmė, kodėl pertraukia nuo streaminimo. Bet pats pagrindinis dalykas, yra dar vienas dalykas, bet jau pats pagrindinis. Tai pradėjau streaminti ir
Pradėjau nuo stalkerio, nežinau kaip aš sugalvojau stalkerį streamint. Ką, aš žinau, šovė į galvą, davai stalkeris, stalkeris, visą norėjau pažaist, davai. Kas bus jeigu streaminsiu jį? Ir buvo gera idėja. Kompiuteris buvo lievas. Neturėjau fanų atrodė, bet... O žaidžiau stalkerį visada būdavo nuo 5 iki 10 žmonių. Bet pamenu, viename iš streamų apskritai 14 pasiekė, o aš dar streaminau kelias savaites, aš toks galvoju, oh shit, galbūt iš tikrųjų galiu iš to padaryti karjerą. Nu, gal ten, tai nebūtų pagrindinis dalykas, kurį darau, bet tiesiog vienas iš dalykų, ir aš tai gaučiau pinigų, gaučiau fanų, man kiltų motivacija, man pačiam patinka žaisti žaidimus, kalbėti mėgstu daug, bet... Viskas pradėjo krist tada, kai baigiau stalkerį žaisti iš karto. Tada pradėjau žaisti metro, tada ne. Tiesiog pradėjau žaisti metro, tada apskritai pradėjau žaisti, nežinau, 100 žaidimų vienu metu, aišku, ne iš tikrųjų, bet perkeltinė prasme. Ir skaičiai krito, tai maždaug stalkerį žaidžiant rekordas buvo 14, tai buvo vienas omeglės streamas, ten 15, bet po to... Dar buvo siaubo, man atrodo, streamų stalkį, tą slenderį žaidžiau, buvo lyg ir 10 žmonių, nu kažkas toga. Bet po to, ką aš žinau, rekordas 8 buvo po to, to dar labiau krito, dar labiau, dar labiau. Sakym, E3, aš galvoju, niekas nežiūrės, koks skirtumas, aš taip pat taip žiūriu, tai tiesiog įjungsiu streamą. Tai tas nesvarbu, kiek E3 žiūrėjo žmonių, viskas tvarko, nesvarbu. Bet... Paskutiniu metu tiesiog privertė susimąstyti dalykas, kad keli žmonės ateina ir tuoj pat išeina. Vienintelis pamkinas žiūrėdavo beveik visada. Ir yra dar keli žmonės, kurie dažnokai užsuka, parkoja su jais. Bet visi kiti tai ateina naujų žmonių, bet tiesiog kol kas nematau savęs kaip gero streamerio, nes jie, aš pamatau, kad į vieną streamą ateina 20-30 žmonių, kurių pusė nėra prenumeratorių, nu bent trečdalis, bet aš galvoju, nu okei. Tik esmė tame, kad jie niekada neprenumeruoja, todėl naujų fanų beveik niekada nebūna ir apskritai jie negrįžta. Ir taip gaunasi, kad 3 mėnesius streaminau ir gavau 13 prenumeratorių, 15. 90 dienų, kai beveik kiekvieną dieną streaminau, kokie 80 streamų. Būdo, kai ir po kelias streamus per dieną darydavau. 80 streamų, 160 valandų. 160 valandų mano neamžino gyvenimo skirta tam, kad keli žmonės pažiūrėtų. Tai koks sprogimų. Ir kas pastinis dalykas, kuris mane privertė nutart pertrauką daryti, tai buvo paskutinis streamas, kurį dariau ketvirtadienį. Jo. Po darbo grįžau pavargęs, toks žiauriai tingėjau. Šiaip netai prisiverčiau streamį, nors buvo ir kitų geresnių pasiūlymų man realybėj, nuveik. Šiaip ne taip prisiverčiau. Ir 2 valandas žaidžiau. Ir žaidžiau iš tikrųjų įdomių žaidimų. Nu, gal ne visiems įdomus, bet man asmeniškai atrodo, kad tikrai žmonėm bus įdomu. O, maks vienas žmogus žiūrėdavo. Didžiąją dalį streamo 0 buvo. Ta pagalvojau. Aš kažką ne taip darau. Man reikia pasiimt pertrauką. Pasibandyti, aš turiu daug idėjų. Kaip ir sakiau, tik streaminimui pertrauka. Tik streaminimui. O apskritai YouTube video nesustos. Rytoj pradėjau dirbti ties keliom idėjom, kelių tipų video. Bus įvairių įdomių idėjų. Bus, ką aš galiu atskleisti. Bus, aišku, ištraukų iš mano streamų, ten tokie kaip geriausi momentai, nu, turbūt taip ir geriausiai vadint, įvairių reakcijų filmukų. Nu, užmiau kompiuteris, kaip suprast.
įvairių reakcijų filmukų. Ten tie, kur E3 nufilmavau į trailerus ir plus dar papildomų nufilmuosiu reakcijų, kur, ką žinau, žiūrėsiu, ką jūs pasiūlysiu, ką noriu tą siūlyti, kažką pažiūrėsiu. Visit kartu su manim žiūrėt, žinot, reaction videos. Ir tie dvi idėjos. Paskui kažką žaisiu. Tai iš tų padarysiu video, tokius karpytus. Šito jos nieko neypatingos idėjos. Bet aš turiu kitų ypatingesnių. Tai pavyzdžiui, apie nuo kurios pradėt. Gerai. Nežadėjau dar atskleist, bet aš ne, neatskleis. Ne. Jam paslapti turiu. Yra dar, nu, ai va, vienas yra, kurį tikrai galiu atskleist. Tai pagaliau pradėsiu editint savo Meglės filmukus. Turiu gal 15 valandų prifilmavęs. Yra tikrai gerų momentų. Nesu juokingas žmogus. Kartais galiu būti juokingas. Netyčia. Tai esu daug nufilmavęs. Sakau, 15 valandų maždaug. Ir šiandien, jau nesakykit, bet šiandien eisiu jo Meglę. Iš pradžių lietuviškai. Prieš tai prigersiu prieš ją. Ir nufilmuosiu tokias 2 valandas dar. Po to eisiu į anglišką Omeglę. Ir dar 2 valandas. Ir čia viena iš idėjų. Bet dar yra 3 pagrindinės idėjos. Viena susijusi su muzika. Aš su muzika? Kaip? Ką aš sugebu? Kokią aš muziką klausau? Repo pagrindinai? Aš galiu daryti su repo muzika. O aš nežinau. Bet čia yra viena idėja. Ir ji yra pusiau padaryta. Jo, pusiau. Pusė kelio nueita iki pradžios. Pradžia tai pirmas video. Tai pusė kelio iki pirmo video. Ir paskui yra dar su filmais turi idėją. Ir tada yra dar viena idėja. O ko susijusi? Nesakysiu. Bet tiesiog yra idėjų ir aš noriu jas daryti. Kai padarysiu pertrauką 2 savaičių, visų tų tipų filmukai, apie kuriuos aš svajoju, kurie yra mano idėjos, visų bent po vieną išėjęs. Tada pasižiūrėsim, ką man verta toliau daryti. O streamai, 2 savaitės nebus nei vieno streamo, kad ir ką sakysit, nei vieno. O po 2 savaičių pažiūrėsim. Tada padarysiu įvertinimą iš naujo, ar aš jau noriu grįžti streaminti, ar dar ne. Tai toks video. Daug kas supyko, ne? Kaip gali daug kas supykti, kai beveik niekas mano streamų nežiūrė. Ir apstai šitą video pažiūrės keli žmonės. Kokie 2 žmonės pažiūrės. Ne, nu, parašysiu antraštę klaidingą specialiai, kurią paskui pakeisiu ir pažiūrės daugiau žmonių. Ir aš čia kalbu jau 13 minučių. Oh, shit. Planavau 10 max. Tai jo, Japonas meta YouTube'e. Nuo 11 metų, ne, nuo 9 metų pradėjo, 12 jau metų įdėjo darbo į tai, ir šiaip beveik nieko nepasiekė. Bet vis tiek, 12 metų ir dabar atsakė, taigi jokai. Tai jo, stebėkit kanalą, sėkit, ir dar neprenumeruokit, tai kaip iš to video pastebėjot, prenumeruokit, ir ateinančios 2 savaitės bus įdomios. Prižadu. Bus visko kanale. Ir kągi, susitiksim internete, ne? Nors sako dar? Aš sako. Tai ačiū, kad žiūrėjote iki galo ir iki. Kol kas.